Tęsiame laidą ir naujausia informacija, kad Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas posėdyje nusprendė, kad pritarė Lietuvos planams pirkti tankų, bet sprendimo dėl konkretaus tiekėjo dar nėra. Žinome, kad klausimas dėl šių tankų nemažai įtampų šalies sukėlė, mes apžvelgsime tai su karybos apžvalgininku Egidijumi Papečkiu. Labą dieną. Labą dieną. Tai turime svarstomus bent jau viešumoje tris gamintojus, tai amerikietiški Abrams tankai, vokiški Leopardai arba korejietiški tankai. Jūsų matymu, ką čia labiausiai Lietuvai iš jų ir apsimokėtų pirkti, kokie pliusai ir minusai? Tai, manau, kiek galbūt jie būtų nuomonių šio klausimu, todėl kad visi tankai turi savo privalumų, turi savo trūkumų, yra tam tikri bendri dalykai, kurie juos sieja, tai yra pabūklai. Šaudmenys pabūklai gali būti perkami visiškai iš kito gamintojo, nei tankų gamintojas. O tikriausiai reikėtų vadovautis tą procedūrą, kuri yra nustatyta. Jis labai aiški, mes jau Lietuvos kariuomenė, Lietuvos krašto apsauga yra jau įvykdžiusi daug sėkmingų pirkimų. Viena iš jų JLTV šarvuoti visureigiai, kuriuos esame įsigiję. Tai pati procedūra vyksta labai gana ilgai. Yra tikrai kreipiamas ir į daugiau potencialių gamintojų. Iš visų man sulaukėme atsakymai. Na ir toliau priimamas sprendimas. Tai vėlgi įvairiuose šalyse įvairiai vykdomi, vienur vykdomi testavimai, kurie be abejo kainuoja tankų. Lietuvos atveju buvo informuoti, buvom, kad remiamasi kitų valstybių patirtimi ir jos tikrai yra daug, nes labai dideli testavimai šių tankų vyko, pavyzdžiui, Norvegijoje. Tai be abejo, aš nebejoju, kad specialistai jau apsvarstė šį klausimą, įvertino ir toliau bus daug tokių techninių detalių ir pirkimų detalių, kurios bus aptariamos ir galų gale bus pasirinktas tas vienas pirkėjas, pardavėjas. Matyt, renkantis tiekėją tankų svarbu įsivertinti ne tik tai, kad pačių tankų reikės, bet ir pačią infrastruktūrą pritaikyti, nes čia šiuo atveju tie, kas yra Leopardų šalininkai, sako, štai turime bendradarbiavimą su vokiečiais, ruošiamėmės tam ir galbūt paprašiau tuomet ir Leopardus būtų turėti. Tai yra, žinot, yra įvairių, yra sukurta tam tikra bazė Lietuvoje jau yra veikianti. Aš priminsiu, kad Lietuvoje mes remontuojame ir vokiškas panzergaubicas, kurios iš Ukrainos fronto atgabenamo šias remontuoti ir grįžti atgal į Ukrainą. Vėlgi Lenkijoje ten kuriama bazė tiek Leopardų aptarnavimui, tiek korejietiškų ir amerikietiškų tankų, netgi gamyba korejietiškų tankų ten organizuojama, bet visą tą galim sukurti. Aš labai tikiuosi, kad bus daug plačiau negu kituose projektuose įtraukta Lietuvos gynybos pramonė. Aš to tikiuosi, kad ta geroji praktika kitų valstybių vis plačiau bus pritaikoma Lietuvoje, kiek tai įmanoma. O šiaip, žinokit, labai tos specifikacijos surašomos detaliai, jų nemažai viešai buvo paskelbta, aš taip dabar pasivarčiau. Savaigių minosvaidžių 120 mm modernizavimo pirkimą, kur buvo tarptautinis tenderis, ten viskas labai, viską mūsų šiuo atveju karininkai už įsigymą atsakingi kam specialistai, jie tikrai viską labai profesionaliai, kompetentingai, nuosekliai vertina ir pateikia savo išvadą vadovybę ir politikams. O kiek beje pačiame kare Ukrainoje pasiteisino šiuo atveju Leopard tankai? Ukrainoje mes matėme gerokai senesnių modelių Leopard tankus, kurie be abejo netitinka jau šių dienų reikalavimų, jau jie nebepasiekia. Jos tiesiog niekas nespėjo modernizuoti ir tai labai brangiai kainuoja ir reikia daug laiko. Tai yra senesni tankai, bet tankai jie labai pasiteisino. Tankai, jos tikrai per anksti buvo pradėta nurašinėti ir ateityje, visiškai artimoje ateityje mes pamatysim tuos pačius tankus, kuriuos lydės, šiandien tai atrodo kaip tokia biški fantastika, bet labai greitai lydės tokios bepilotės sumos mažesnės mašinos kovinės, kurios tankas galės valdyti tanko ekipažas kelias tokias mašinas. Netrukus tikrai pakankamai greitai pasirodys ir tankai be žmonių įgulos valdomi nuotoliniu būdu. Bet šiandien dienai tai trys minimi tankai iš tiesų yra realiausia opcija.
ir ką galima įsigyti. Visi kiti pasvarstymai dėl kitų tankų, kitų galimų tankų įsigijimo, tai jie yra visiškai tik tai teorija. Viena, matyt, Ukrainoje, kur karas dabar vyksta, kitas panaudojimas ir prasmė, matyt, kalbant ir apie tankus Lietuvoje. Čia šiuo atveju mūsų šalyje, kuo labiausiai pasitarnautų tankai, kad ir kurie bus išsirinkti, ir kaip tai keistų, galėtų keisti visą saugumo ir gynybos architektūrą. Šiandien nėra kitos tokios kovos mašinos, kuri būtų taip gerai šarvuota, tokia mobili ir taip gerai ginkluota. Tai yra trys pagrindiniai mobilumas, apsauga ir ugnies galia, tai trys pagrindiniai faktoriai, kurie yra labai reikalingi mūšio lauke. Dėl pačių tankų reikalingumo, tai buvo tikrai ne vienas kariuomenės vado interviu, matėme tiek ir atsargos kai kurių karininkų labai tokius detalius aiškius, kaip, važiuoju, pulkininko Gintaro Žubalio pasisakymai, tai kad jų reikia, niekam nekyla abejonės. Tas irgi išsakyta labai aiškiai mūsų vizijos kariuomenės vado, kariuomenės vystymuose. Manau, kad joms ir tikrai pritarimas yra politinis. Tai tankai, jie visur, jie reikalingi tiek gynyboje, jie labai sucementuoja, tiek puolime, jie labai sucementuoja gynybą, nes tai tiesiog tokia labai su dideliu pravažumu gerai apsaugota ugnies gale. Be abejo, atsiranda naujų iššūkių, tokių kaip labai platus įvairaus spektro bepiločių panaudojimas mūšio lauke, į tai be abejo irgi reikia atsižvelgti. Tai vėl taikomas nauja taktika, naujos techninės priemonės. Tankai tikrai nėra tokie bejėgiai taikiniai mūšio lauke, kaip kartais mėginama parodyti. Pone Papečki, dabar jeigu pasižiūrėtume į Lenkijos saugumą, Lenkija stiprina jį, ypač turėdama pašonėje dabar jau ir Wagner samdinius ir apie įvairiausias priemonės girdim to stiprinimo. Jūsų manimo, ar Lietuva irgi turėtų sunerimti ir stiprinti savo pajėgumus, būtent pasienyje baiminantis galimų provokacijų? Tai aš manau, tikrai, aš girdžiu tuos pasisakymus mūsų valstybės vadovų, atsakingų pareigūnų, kurie tai įvertina tą grėsmę, tikrai jos nenuvertina ir nepervertina. Ir sako, kad priemonių imtasi, jeigu reikės, bus imtasi dar tokių platesnių, detalesnių priemonių, kad galbūt nėra tokių emocingų pranešimų, kad štai metama prie sienos kariuomenė, tai nereiškia, kad nieko nedarom. Aš vis dėlto sutinku su tuo pasakymu, kuris ir Lenkijos spaudoje girdisi, ir, nu, aišku, ir Kremliaus propaganda tą naudoja, kad vis dėlto yra Lenkijoje tam tikras politinis fonas, kur šiek tiek tų emocijų šiai dienai daugiau. Mes labai nusekliai ramiai tą darome. Aš asmeniškai manau, kad mūsų kariuomenė, mūsų valstybės sienos apsauga, kitos VRM tarnybos tikrai ruošiasi, jau yra pasiruošę ir nusekliai gyvendina tą planą. Reikės bus daugiau priemonių. Ačiū Jums už Jūsų įžvalgas, karybos apžvalgininkas Egidijus Papečkys.